Taigi matot, iš nosies kraujas bėga. O va, reiškia, parduotuviai. Reiškia, tokia buvusi incidentas, kurį užfiksavo Ešvilko Gulbelės kameros. Ir vėlgi, aiškia, čia mes tiesiog paskui parodysim paauginimui, kad turtą mokėtų, kad pirktų tikėjimo žodžio žydų vyrus ir kad sudarinėtų santokas, tam, kad gimdytų vaikus ir mokėtų duoklę žydam iš Vilniaus, ubagam Gelgaudiškio pagalbinės Daugėlas Raimundas, dėja, reiškia, aš parsinešiau savo prekes į, reiškia, galą parduotuvės, čia buvo labai sunku, tiesiog pasakiau, reiškia, vienu žodžiu, ir jis man trenkė. Ir vėl tada, reiškia, su dirbtiniu intelektu, reiškia, sufiltravo. Va, mes parodysim tau, kaip mes tą prilupom, kad kitą kartą neįtum pirkti ir atiduotum pinigus gaujom, nes mes tavo, reiškia, pašalpą iš Svetbanko susidovanoja. Tai te buvę vėlgi propagandinis karas prieš kitą taučių žydų Svetbanke. Hairumbarke. Kita vertus, aš, Nagorė Strumilaitė, vėlgi turiu savo koterį rožinės akmenės iš stratosferos, kur yra palydovai. Va, kaip aš sužaidžiau, jūs pabandykit ištrenkeltą taškas. O ne, kur aš pirkau juos, toprobat.lt. Tai va, matot, kaip gyvenime būna. Vat, pasiruošę. NATO yra žydų gaujų išprotėjimams, aiškinantys atsitie arklį pavadino. Tiesiog aš labai sunkiai nešiau ir tiesiog tokie žodžiai išsprūdo. Kraują matot? Pažiūrėkit, iš nosies bėga, labai sunkiai nešiau, parsinešiau ir plius kraujas, aiškia. O tu nieko nežinai, tu su dirbtiniu intelektu tiesiog sekundėms, reiškia, tiesiog esi sukonfigūruota, kad nieko nebuvo. Parėjaugi, žiūri, rodo, pardavė, žiūrėk, sako, tai net kraujas išbėgo, o man dėl ko iš esmės taip atsitiko. Užsidėjau maskolių kepurę ir galvoju, aš lūpas pasidažiau Tender Rose, kaip Danė 2001-2002. Ir, reiškia, užsidėjau maskolių kepurę. Reiškia, jie aiškina, čia ne tu turi būti tokia orantas, o Erika Gertaga, reiškia, kaip šitos Merlinos ir Kenedžių, reiškia, kažkoks palikonis sumainytų su vaikų genijum, kuris buvo sovietmečiu su tokiam kepurėm ir tokiais laikais, tokie maskoliai, reiškia, KGB, ne žydų valstybė, žydų kaimo tada nebuvo. Jis visgi palengva tas Ešvilko kaimas, aiškinančių, kad čia žydų kaimas, aiškinančių prie parduotuvės, kurie kankinių, reiškia, šitą visą holokausto, reiškia, pastatą. Ašgi sakau, tai matyti yra sandėlys, bet jūs pasižiūrėkit, kas darosi Ešvilkegi. Man atrodo, kad čia ruošiasi žydai perversmus daryti. Kaip Danijoje 2013 varė Bamžyvytis atsit užkariausias Daniją. Pasiskelbsės karaliumi Danijoje. Tai vat šitokie bepročių regionai yra parišti tokiais kaip po santokom. Per kaimus keli vyrai žydai gaujos, reiškia, santokas visų vaikų išperėję ir visi mokėkit duoklę žydam. Tai va, kokia istorija. Kaip iš tragikomedijų, bet panašiau į Airiją ir Vokietiją. Tai va, aš, reiškia, šitaip karštą posto maskolių kepurė juoda. Ir va tas Tender lūpdažis raudonas rožinis bandė įrodinėti savo, kad tai ne ji buvusi vaikas genijus, bet Gercik Erika, kurį į Viagrą išėjusi. O tėvusi Žanačka iš šiukšlių konteinerių, Danį mano draugė, aupa ir. O Dieve, kaip mes pasikeitėm žmonės. Aš išlikusi tais pačiais lūpdažiais. Aš išlikusi su savo dizaino mada ir kūryba ir policijos darbo. Viešinimu, kaip Danį parašyta įstatymu. O lietuviai pasirašė savo parašus, tikrai viešinsim KGB. Tik nežinoju, kad viešinsim KGB žydus. Ne? Va, irgi, vėlgi aš supratau, kad jokios malonės iš žydų aš negavusi.
kad malonė tai bus tik Airija, reiškia, ir šitas visas Vokietija ir Anglija. NATO. Ir kaipgi jie įrodytų, kad tai buvo 7 liudininkai. Taigi buvo ant vieno rožinio akmens, reiškia, šviečiančio, kuris sakė, kad turiu draugų stratosferų, tai palydovus, reiškia. Tai buvo vienas Ieva ir Ramutė, kita buvusi Laima ir Marytė. Tai vat tokie dokumenai po 2 asmenys. Nežinau, kodėl tiesiog tai padariau, nes aš kiekvieną sekundę iš palydovų varau. Kaip princesė turinti apsaugoti savo garbę. Taigi, kodėl? Todėl, kad sovietmetį buvusi vaikas genijus, reiškia, slaptų prievartavimą pasąmonės, reiškia, vampyrį. Ir čia galiausiai jie galvoja susikūrė regioninį parką šitiems visiems, reiškia, kankinimams, vampyrams ir vilkolakiam, kaip po ištikėjimo žodžio fariziejų sektos iš Šimkaičių, reiškia, atsikėlusių daugelų dirbt greitąją ir vis tiek negali, reiškia, pavergti aš vilko. Ar įteisint sandėlio kaip kankinimo arabų vietos, nes aš esu gyva ir nemirtinga. Ir taigi tie 4 asmenys, aš 5 patyrė iš Daugėlos Vilniuje Raimundo smurtą, priklausomybę, manipuliavimą, priklausyk man arba niekam, priklausyk man arba niekam, priklausyk man arba niekam. Tad 5 liudininkai. Dar pardavėjos 2, jau 7. Tai žydų tautų atstovau už Dievo balsą, kaip po virtualios teisėjos žydų balsą. Daugėla areštuotas būsi. Daugiau kaimus nelakstys ir negazdinsi. Ir nedarysi bobams vaikų, nei persileidimu